Lankomės šiais metais 30 metų veiklos sukaktį mininčioje Alytaus įmonėje Auksa. Įmonė visiems gerai pažįstama užsiima biuro įrangos priežiūrą ir remontu. Kaip pavyko Pietų Lietuvoje išsikovoti šios srities lyderių poziciją? Lyderis gal labai skambiai pasakyta. Tačiau taip, mes buvom vieni pirmųjų arba gal net pirmieji, kurie pradėjo šitą veiklą. Iš pat pradžių prekiavom biuro įrangą, po to prasidėjo ir aptarnavimas, ir remontas prasidėjo, pradėjom gaminti antspaudus ir nuo antspaudų prasidėjo kita veiklos rūšis, reklamos paslaugos. Dabar išsivystėm ir spausdinam ir maketuojam. Bet žinot, geriausia vieną kartą išvyst, negu 100 kartų išgirst. Todėl visus kviečiu užeiti pas mus į saloną, Darius ir Girėno 7 Alytuje, ir jūs pabendrausit, pamatysim, ką mes čia darom ir ką mes čia atliekam. Prieš 30 metų į privačius verslus žiūrėta, na, sakykim, vaizdžiai tariant, kreivai, buvo reketas, vadinamoji kabutėse apsauga ir kiti dalykai. Na, iš kur tokia drąsa buvo, Linai? Nu, iš tikrųjų, tai galėčiau pasakyti, truputėlį buvo ir avantiūra. Nelabai kas norėjo išeiti iš valdiško darbo tuo metu ir pradėti savo verslą, tačiau mes su draugais, su kolegom surizikavom, nu, ir tas dalykas pasiteisino. Aišku, iššūkių buvo daug. Per tuos metus atsigrįžus, nu, ir, kaip jūs sakėte, reketas buvo, ir tų krizių mes matėm ne vieną ir ne dvi. Nu, bet kada dejuoji nieko gero iš to ir neišeina, reikia dirbti sistemingai, tai tada kažkoks rezultatas ir gausis. Tai kaip pavyko eiti visi priekį? Kaip koja koja žengiant į tą 21 amžių, tas naujoves? Visų pirma, darbas. Sunkus darbas, nu ir domėjimasis naujovėm, mokymasis, lankėm daug kursų, lankėm daug paskaitų ir va, taip ir pasisekė. Ir neveltui sakoma, jo geriausia daugyba yra dalyba. Tai akivaizdu, mokate ir dalintis ir esate Alytaus hospiso draugai bei rėmėjai. Na, kodėl nutarėte paremti šią įstaigą? Mes ne vienas neapsaugotas nei nuo ligų, nei nuo senatvės. Ir hospisas, jeigu kaip jis kaip vienas, jis tik tai pastatas. Viską, ką daro, tai daro jame dirbantys žmonės. Todėl naudodamasis progą, noriu pasveikinti juos, padėkoti už jų labai sunkų darbą ir labai reikalingą. Na ir pagal savo galimybes ir jų poreikius nusprendėme su jais padraugauti, paremti juos ir pristatyti techniką tokią, kokią jiems reikalinga. Na ir kadangi ir pas jūs Auksoje visur eglutės įvairiausios ir originaliai žaisliukais ir netgi iš saldainių pasipuošę esat, tai artėjant šventėms, ko palinkėtumėt? Sau, savo kolegoms, alitiškiams, klientams? Visų pirma, taikos. Taikos, sveikatos, santarvės, susiklausimo. Na ir jaukių, gerų, saldžių kalėdų.